padaryti nedaugiau 12 klaidų, kad padarytumėm polime 18 rezultatyvių perdavimų ir nedaugiau 20 lengvų taškų. Tai yra greita polimo stabdymas ir atkovoti kamuoliai polime varžovam. Kuo mažiau leisti tų lengvų taškų. Tai kaip ir du dalykus praktiškai vykdėm, padarėm 8 klaidas, šaunuoliai vyrai, tikrai šaunuoliai, džiaugiuosi, nes darydom virš 20, 25, 28 ir 14 rezultatyvių permų, tai čia šiek tiek trūko. Bet leidom komandai mest apie 50 lengvų taškų. Tai va, tai kai komanda įmeta 95 ir mes gaunam 50 lengvų taškų, tai sudėtinga galvoti apie pergalę ar lygią kovą. Bet šiaip yra šį kartą biškį geresni dalykus. Tikrai galiu vyrus pagirti, kad tikrai ir kovoju ir negaliu visą laiką peikti. Tai, tai tiek. Klausimai? Kas sunkiai balais važiuoja, galbūt nusimato pakeitimas, Echodą turi gerai nusolą kylą? Ja, Echodas šaunuolis, džiaugiuosi, aš jo šiandien parodė, kad gali žaisti. Kaip per draugšės varžybą žaidė, tikrai didžiavausi jo, džiaugiausi, tai jo džiaugiuosi šito vyru. Tikiuosi, kad jisai kiekvieną dieną vis gerės, nes treniruotėse tikrai gerai atrodo, tai džiugina tas dalykas. O dėl Bobalo jisai, nu ką, nesportavęs, įsivaizduokit, nuo balandžio mėnesio nežaidės krepšinio ir atvažiuoja kelios dienos, nėra taip paprasta. Daugiau klausimų? Šiandien komandos vis 12 kartų pasižengė. Tai va, aš apie tą ir sakau, mes labai nestabdėm greito polimo, mes pirmam kilinėje turėjo, man atrodo, 1-0 komandinių ir mum įmeta 10 taškų iš pakrepšio. Mes nesugebėm subaudoti, aišku, ta traktacija dabar tų greitų pražangų taktinių, tokio, ne, kaip jų nebėra, arba nesportinė, arba turi bent jau kamalį bandyti išmušti. Tai mes prie to dalyko nelabai prisitaikėm kol kas. Tai va. Negaliu nieko dar komentuoti, kol nėra, tai pagyvensim, pamatysim.